labai patinka mokyklos pietus. Tai man irgi labai patinka mokyklos valgykloje valgyti. Mes galim patys įsidėti maisto, kiekiais irgi, kiek norim. 20 Kauno rajono mokyklų vaikams maitinimas organizuojamas truputėlį kitaip negu įprastai. Tai yra švediško stalo principu, kuris atkeliavo į Kauno rajoną dar 2013 metais. Prieš 10 metų su Kauno rajono virėjų komanda lankydamėsi Švedijoje išgirdome švedų virėjo frazę, kad pertrauka yra skirta mokiniams pailsėti, sukaupti energiją ir pabendrauti mokyklos restorane. Ir tuomet mes pradėjome galvoti, o kodėlgi taip nėra pas mus Lietuvoje, kodėl visi valgykloje skuba, lekia, valgo tik tai, kas jiems įdėta, kodėl šitiek daug maisto atliekų. Švietimo ir sveikatos ministerijos susidomėjo šiuo projektu ir pasiūlė savivaldybei tapti pilotinę, maitinant moksleivius švediško stalo principu. Nuo 2017 metų mes aiškiai matome jau ir rezultatus. Pasikeitė mokinių kultūra, jie tapo savarankiškesni, mandagesni, išmoko naudoti stalo įrankiais, jiems patinka galimybė patiems pasirinkti. Tai man labai patiko, realiai daugiau buvo pasirinkimo negu visada, tai kaip tik galima įsirinkti kiekvieną porciją. Seniau tikrai būdavo, kad stumdomės ir panašiai turim laukti, kad kiekvienas įsidėtų, o dabar daugiau erdvės atsirado, tai kaip ir patogiau. Smagiau pačiam įsidėti į lėkštę, negu kad kiti įdėtų man. Nes, pavyzdžiui, kai valgyklos virėjos įdeda, tai kartais gal to nenori, tu nori kažko kito. Kauno rajono valgyklų būklė yra itin gera. Net 75% valgyklų įrangos yra visiškai moderni, naujausius reikalavimus atitinkanti įranga. Tai ir konvekcinės garo krosnys, ir modernios indų plovimo mašinos, ir vaikų švediško stalo principų aptarnavimo būdui pritaikyti gamybos stalai. Vis daugėja mūsų valgyklose ekologiškų, nacionalinę kokybę atitinkančių žaliavų, tiesiogiai iš ūkininkų tiekiamų žaliavų. Ir labai džiaugiamės, kad mokyklų virėjų komandos kiekvienais metais 2 kartus metuose kelia ir savo kvalifikaciją Kauno technologijos universitete. Ir labiausiai akcentuojame, kad čia mes prisidedame prie maisto švaistymo mažinimo politikos. Ir drąsiai galim pasakyti, kad nuo 2017 metų maisto atliekų kiekvienoje mokykloje sumažėjo maždaug nuo 50 iki 80%.